Emocijos labai geros. Mako kalbėjo, kad Lietuvos Rytas žaidėjai iš tikrųjų nelabai įsigerbė šią seriją. Tam tikras situacijas jiem labai nepatiko kai kurie elgesys kai kuriais. Jo, bet žinot, kaip pasakyti, jie kovoja, jie, nežinau, realiai jie. Dėl pirmos vietos, kaip pasakyti, kovoja kaip gali, jie taip sugebėjo kovoti, nepasidavė vis tiek kovoja iki galo, nors ir jos nurašinėjo, kad mes čia išlošėm, bet jie kovoja, nu jie tokia buvo kova, man irgi nepatinka gal tenais daug šneka, kažką toks vaizdas, kad mums visada teisėjai išimti, bet savęs iš šitos pusės nematai iš. Nežinau. Jums kažkiek gal net įkvėpė, prasme, to kovingumo, tos kalbos ir panašiai? Manau, kad taip, kiekvieną užgauna ambicijos yra kažkokios, jeigu man šneka kažkas, tai tu ką, gali įrodyti vienintelį ką, išlošdamas. Nesvarbu, kuris iš mūsų mes 20-30 taškų, jeigu pralošim, kas iš to pralošė visą komandą. Manau, kad ambicijos yra geriausiai išeiti, įrodyti ir skauvat arba šventį, arba ne, o šnekėti. Aš nekaltinu nieko nenoriu šnekėti, paprasčiausiai buvo kaip buvo. Sakyk viską. Viską? Nu tada na. Kaip atšvęsti, kažką galvojat, kažkokį specialų, nežinau, tokį... Nežinau, žinot, sezonas nesibaigė, tai toks šventimas, koks čia šventimas, 3 dienos laisvos, tai manau, kad važiuosiu aš asmeniškai į sodybą, pailsėti, pažvejoti. Kartu nešvęsit, ta prasme? Ne, šiandien, manau, važiuojam, kiek žinau, užsakytas klubas Kaune ir visi susirinksim, atšvęsim, tuom ir baigsis, kadangi yra dar VTB, yra dar ką veikti, čia nėra kaip visada, kad būdavo paskutinis ir viskas. Visi apdovanojimų laukia. Dabar tiesiog vienas etapas baigęs, mes turim dar vieną svarbų labai. Aišku, gerai.